Labą dieną, mano vardas Valdas. Dirbu vairuotoju, todėl tenka daug keliauti, o keliaudamas labai mėgstu fotografuoti. Savo nuotraukas norėčiau parodyti daugybei žmonių, tačiau nedažnai su visais tenka susitikti. Todėl labai džiaugiuosi išmokęs naudotis nuotraukų paieškos ir publikavimo sistema Flickr, suteikiančia galimybę labai paprastai rasti reikiamų nuotraukų ir nemokamai internete paskelbti savų, rodyti jas draugams ir bičiuliams iš viso pasaulio. Norėčiau ir jums papasakoti, kaip galima patiems įkelti nuotraukų internete, sukurti albumų ir pagal raktinius žodžius ieškoti kitų žmonių įdėtų nuotraukų. Pirmiausia, parodysiu, kaip tapti registruotų populiariausios nemokamos nuotraukų svetainės nariu. Į naršyklės adreso laukelį įveskime www.flickr.com ir štai, pradinis svetainės Flickr langas. Paspauskime šį mygtuką, kad galėtume pradėti registraciją. Svetainė Flickr susijusi su populiaraus portalo www.yahoo.com sistema. Tad jei jau esate Yahoo vartotojas, pavyzdžiui, šioje sistemoje turite elektroninio pašto dėžutę, galite naudoti tuos pačius prisijungimo duomenis. Tai reikia užpildyti šiuos laukelius ir spustelėti mygtuką Sign In. Kitu atveju reikia spausti kiek žemiau esančią nuorodą Sign Up. Dabar reikia įrašyti asmeninius duomenis, iš pradžių tikslų savo vardą ir pavardę. Taip pat pažymėkite savo lytį. Angliškai male reiškia vyriškoji, female moteriškoji. Nurodykite gimimo datą, gyvenamąją vietą ir pašto kodą. Čia įrašykite pasirinktą vartotojo vardą, kuris bus naudojamas jungiantis prie Flickr. Taip pat sugalvokite ir įrašykite, tada pakartokite slaptažodį. O jei pamirštumėte savo slaptažodį, sistema galės jums jį priminti, tik turėsite atsakyti į apsaugos klausimą. Taigi pasirinkite vieną iš siūlomų. Taip pat į žemiau esantį laukelį reikia įvesti kodą paveikslėlio simbolius. Tada galima spausti Create My Account. Naujai atsivėrusiame pranešime paspauskite mygtuką Continue. Čia įrašykite savo vardą. Jį matys jūsų nuotraukas žiūrėsinti žmonės. Tada paspauskite mygtuką Create New Account. Viskas, sveikinu. Jūs jau turite savo erdvę svetainėje Flickr ir galite įkelti savo nuotraukų ar filmukų. Paspauskite šį mygtuką, kad galėtumėte parinkti nuotraukų, išsaugotų jūsų kompiuterio standžiajame diske ir įkelti jų į svetainę www.flickr.com. Taip pat galima įkelti nuotraukų iš kompaktinio disko, DVD ar USB atmintinės. Tiesiog nurodykite nuotraukų buvimo vietą. Tada pažymėkite norimas nuotraukas ir paspauskite mygtuką Atidaryti. Dabar matome pasirinktų nuotraukų sąrašą, o žemiau galimybę pasirinkti jų statusą. Galite nustatyti, kad nuotraukas matytumėte tik jūs. Reikėtų pažymėti Private. Bet jei norite, kad nuotraukos būtų matomos viešai, pažymėkite Public. Norėdami įkelti nuotraukas į svetainę, paspauskite mygtuką Upload Photos. Štai, mano nuotraukos jau įkeltos. Dabar paspausiu šią nuorodą, nes noriu trumpai aprašyti kelias nuotraukas. Čia matome visas įdėtas nuotraukas. Tvarkingai jas sudėliokime, kad ne tik kitiems, bet ir mums patiems būtų patogu jas žiūrėti. Laukelėje Add Tags įrašykime nuotrauką apibūdinančios informacijos. Čia parašykime nuotraukos pavadinimą, o žemiau esančiame laukelio Description trumpą jos apibūdinimą. Sistemoje Flickr yra milijardai nuotraukų. Taigi tam, kad nereikėtų klaidžioti tokioje gausoje, siūlome kurti nuotraukų albumus. Tai nėra būtina, bet tikrai pravartu. Ypač turint daug nuotraukų. Kadangi mano įkeltų nuotraukų tema, erdvė ir laikas yra tokie pat,
manau, verta joms sukurti atskirą albumą. Tam reikia paspausti mygtuką Create a New Set. O dabar įrašykime albumo pavadinimą ir trumpai jį apibūdinkime. Tada paspauskime mygtuką Create Set. Štai taip atrodo Flickr sukurta mano asmeninė erdvė. Šone albumo pavadinimas. Albumų galima sukurti daugiau, taip labai patogu rūšiuoti nuotraukas. O norėdami parodyti savo albumą draugams ar giminaičiams, turite nukopijuoti naršyklės paieškos laukelėje esančią nuorodą ir ją jiems išsiųsti. Tiesa, jeigu kam nors norite parodyti ne visą albumą, o tik vieną nuotrauką, turite spausti dešinį pelės klavišą ant norimos parodyti nuotraukos ir atsivėrusiame sąraše pasirinkti kopijuoti nuorodos vietą. Nukopijavę nuorodą, pavyzdžiui, elektroninį laišką, galite ją išsiųsti. Sistema Flickr skirta ne tik įkelti savoms nuotraukoms, bet ir ieškoti daugybės kitų. Parodysiu jums, kaip surasti nuotrauką bet kokia tema. Tai reikia šiame laukelyje įrašyti žodį apibūdinantį ieškomą nuotrauką ir spustelėti šį trikampėlį. Noriu atkreipti dėmesį, kad daugiau rezultatų gaunama į paiešką įvedus žodžius anglų kalba. Pavyzdžiui, mums reikia nuotraukos susijusios su biblioteka. Taigi į paieškos laukelį įvedame anglišką žodį library. Dabar reikia pasirinkti, kur ieškosime nuotraukos. Tik savo albumuose, draugų albumuose ar visose Flickr albumuose. Pasirinkę nuorodą, spaudžiame ją. Netrukus matome daugybę nuotraukų vaizduojančių įvykius, žmonės ar tiesiog vaizdus bibliotekose. Norint pamatyti didesnę nuotrauką, tai reikia ją paspausti. Tikiuosi, dabar ir jūs lengvai naudositės Flickr. Pabandykite ir pamatysite, kaip tai paprasta, naudinga ir smagu. Susikurkite albumą šioje svetainėje ir parodykite savo nuotraukas visam pasauliui.